šaudymai 44 metais, 5, tai šaudymai baisys buvo vakarais, tai baisys, jau klausyk, tai šaudosi. Bet taip ten nesužaidė nieko, atidinė ir pas mus. Tie lietuvių partizanai, tie pas tėvelį, bada jaunas, tie buvo apie 40 metų, tai paskui jį kalbino, kad mano tėvų grįžom iš Lietuvos. Tai sakė, aš vyrai, sako, aš pavežėt, turiu vieną arklį ir vežimą, tai nuvežti galiu jūs, ale prie jūs prisidėti, aš neprisidėsiu, turiu žmoną, vaiką vieną ir aš jau matėjau, kas daro su Lietuvoj. Tai sako, nieko, tai būk ramus. Bet už žaidinį aš matėjau jūs irgi. Jau prisimenu, jau buvo 9 metų, 10 metų, tai čia man šito kalno mums tai buvo ginklai užkasti. Kaimynas Bliūdys man pasakojo, rodė, kad turėjo vietoj navyt. Turėjau jau jai pasiduot, tada amnestija išėjo. Jau Lenkai padarė amnestiją ir ėmė. Jie paskui atėjo čia pas kaimyną, jau jisai Vėlionis, Vincas Bliūdžius. Ir paskui iškasė tie, kur duobė ar mano lauko dabar ties, ką jau aš jau laikiau. Ir paskui iškasė tos ginklus, kulkosvaidžius, tie granatų, šovinių. Ir jie čia paskui pasidavė, ne? Jau pradėjai paskui juos gaudyti vėl. Jėmis, nu, kad bus ramu, tai jie nepasidavė, tik atėjo į vėjasi, kas ir į miškus išėjo, įsinešė. Tas tenai kartą arau, rugiam, arau, tai išarau dvi granatas ir du kapsulius radau da, toj vietoj. Tai sumetėjau paskui durpinį, jau vaikai buvo užgimi. Neparodėjau vaikam, kad nesusižaistų vaikai. Ėmėjau durpinį, sumetėjau tas granatas ir tuos kapsulius. Prabūlį matėjau, dar karas nesibaigė, jisai per iš Vaičiuliškų čia enkadešus ateidinė, per mūsų kiemą ėjo ir pas mus buvo užėjęs nį kartą. Ir toks, nu, vyrukas smagus buvo labai, smagus ir viską. Ale jisai su žmonėm tai nelabai skaitėsi, tik tai jeigu ką, tai jisai tu užbrauniko ir galėjai nušauti, ale nieko, čia jisai nepadarė niekam blogio. Nežinau, ką jis Lietuvoj darė tenai, paskui nežinau. O Krikščiūnas tai buvo labai ramus žmogus, karininkas buvo. Tai buvo po kariniai tik tai, kad norėjai suvaryti į kolūkius, tai tada mokesčiai užversta baisiausiai, ir tokį reikėjo ir pylimas duoti, ir mokesčiai didelį, ir mėsą duoti, ir pienas duoti, ir vilną kiaušiniai. Jevai reikėjo atiduoti už pusę kainos, tik tai spaudė, o kas netidavė, tai kalėjimus kišo ir turėjo sėdėti po kiek laiko, kiek. Teismai buvo taip, ir mane buvo, tėtė buvo jaunėjo, tai mane paėmė ir pas prokurorą, aš jaunas būdamas da, ir prokuroras paskui sako, jeigu neatiduosi, tai uždarysim į kalėjimą, sakau, tai aš nežinau, kaip te bus, sakau, jeigu bus iš ko, tai atiduosim. Nu, tai biskiai davėm, paskui aš tą numetė dar, jį davo, dovanojo. Ir ėjo tie kamarnikai, baisiai sekvestratorais vadinosi jai. Tai baisiai po tvartus, tai reikėjo kavot gyvuliai ir viskas. Tai aš, kaip seniūnų buvau, tai jau kur žinau, kad ateina, tai daviau žinia. Tie mūklininkai, kurie jau turėjo pas katrusai, tai jį pašalino gyvulius, kur krūmus nuvedė ar kur pakavojo. Nu ir tie baisiai spaudė. Vaiponė sugrūvo baisiai, ba jau nėra ūkininkų, kad buvo, tai buvo tvarkingai, o dabar jau išėjo viskas, kad tuščios trobos liko viskas.
Dabar tiesiog, kad iš ūjūrkinų tuščios trobos, pas niekų tuščios trobos, bliūdžių tuščios, bet bliūdžių taip tvarkyta gražai labai. Ant kiemo apjauta viskas, va, Juozas Bliūdžius, Punska gyvena, atvažiuoja visados dažūro savo tėviškės, baisiai gražai aptvarkyta ir trobos sutvarkytos viską, o jau kitų, tai sunaikyta baisiai. O Katrinė gyvena, tai tie apnaikyta baisiai. O pirmiau labai gražai atrodė, kaimas tik senos trobos buvo, tai senos ar aptvarkytos buvo labai gražai. O dabar ties tik tai keturi, kad Ramanauskai likę, Pečiuliai likę vaiponios ir tokie yra tenai kitam gale, tokie Malgose su vaikais trimi. Tai tenai gyvena irgi ir mes va du senukai, abu vaiponio gyvenam dar. O mano mūsų vaikai Punske gyvena visi trys, sūnai du ir dukra žanoti visi ir ten gyvena. Ale parvažuojam, į namus pažiūrėt parvažuoja vis, Valdas parvažuoja beveik kasdien, bet ant jo viskas čia ūkė stovė, ant jo, ale toj ūkė irgi jau nėra, nėra tik apsėjo žolės ir paleido ekologiškai viską ir, ir sako, man geriau turėti savo uždarbį, baisiai dirba labai irgi. Po žmonės važinėja ir pieno linijas deda. Tai jam geriau išeina, ale, o namo, namiesiai dabar tiesiai parvažuoja visą. Nu. O kur dingo tie gyventojai, kurie išėjo, iškraustė, išvažiavo? Seniai išmirė, o tie jauni išėjo į ūsienį, kur išėjo blaškė ir gatavo.